Kviečiame į kelionę po Šiaurės Italiją. Aplankysime Šekspyro aprašytą Veroną ir jos areną, Bolonijos svyračius bokštus, matysime Florenciją nuo katedros kupolo, Botičelio, Mikelandželo, Davinčio kūrinius, žavėsimės Pizą, Genujos miesto didybę ir Milano katedrą. Verona. Nori mylėti ir būti mylimas? Aplankyk Veroną. Tragiška meilės istorija aprašyta Šekspyro ne tik išgarsino miestą. Jis amžiams tapo meilės simboliu. Atskridus į Bergamo oro uostą ir išsinuomojus automobilį, Veroną pasiekime sutemus. Parkavimas visose Italijos miestų centruose ribojamas. Gatvėje surasti mašinai vietą sudėtinga. Mokami parkingai parai gali kainuoti ir 35 eurus. Dažniausiai net ir užsakant apartamentus per booking sistemą, už automobilį imamas atskiras mokestis. Žinant tragišką Romeo ir Džiuljetos meilės istoriją, vakarinė Verona atrodo labai romantiškai. Patraukime milijonų turistų kojomis nugludintų gatvelių grindiniu. Tarpušvenčio miestas ypač puošnus. Apšviestos gatvės ir aikštės spindi parduotuvių vitrinos. Pasmaližiauti kviečia ledų ir saldumynų pardavėjai. Išaušus miestas visai kitoks. Prie pat namų, kuriuose apsistojame nakviniai, pusryčiauti kviečiančių kavinių irgi netrūksta. Tradiciškai geriama kapučino kava su kruasanais. Istoriniu palikimu bei daugybė nuostabių pastatų garsėjančioje Veronoje dabar gyvena netoli 300 tūkstančių gyventojų. Vartai senamiestį Stalingerio tiltas per didįjį upę glaudžiasi prie pat pilies. 14 amžiuje miestiečiai didžiavosi raudono mūro tiltu, kuris anuomet buvęs ilgiausiu pasaulyje. Tiesą pasakius, tarp kitų Italijos miestų Verona mažai ko skirtųsi, jei ne Šekspyras. Būtent jo dėka miestas toks garsus. Klaidžiant gatvelėmis, norom nenorom ieškai aprašytų bei filme Romeo ir Džiuljeta matytų namų, skverų ar bažnyčių. Nors Džiuljetos namai yra išgalvoti, o garsusis balkonas, po kuriuo Romeo prisipažino meilėje, pristatytas vos prieš 80 metų, pamatyti jį kasmet atvyksta tūkstančiai romantikų. Dele Erbe aikštėje šurmuliuoja pardavėjų, miestiečių ir miesto svečių minė. Veronoje yra daug nuostabių fontanais ir skulptūromis puoštų aikščių, tačiau ši su šalia esančio Torre dei Lamberti bokštu viena pagrindinių traukos vietų. Pakilus į bokšto viršų, miestas matosi kaip ant delno. Labiausiai dėmesį patraukė Arena di Verona. Norint į ją patekti, iš anksto internetu nenusipirkus bilieto, eilėje tenka pastovėti mažiausiai pusvalandį. Thank you.
Veronos arena lyginama su Romos Koliziejumi. Gerai išsilaikiusi ir nemažiau įspūdinga. Didžiulis amfiteatras Arena di Verona, talpinęs per 30 tūkstančių žiūrovų, laikomas rumėnų inžinerijos triumfu ir tikrų stebuklų, puikios būklės išlikusių tūkstančius metų. Čia buvo surengta daugybė gladiatorių mūšių ir įvairiausių pasirodymų. Grandiosniai koncertai, festivaliai ir įspūdingi operos vakarai čia rengiami iki šiol. Išvykus iš Veronos, pakeliui aplankome Lombardžinį automobilių gamyklą su joje įsikūrusiu muziejumi. Vykstame į Italijos Emilija Romana regione, dar prieš mūsų erą įsikūrusią Boloniją. Šis miestas, kaip atversta knyga, kurios gatvės, bažnyčios, bokštai ir arkados, pasakoja turtingą gyvavimo istoriją. Atvykus į Boloniją, apsistojame apartamentuose su vaizdu į pagrindinę aikštę. Vakarėjant senamiestis, užsidengęs paslaptingumo šydu, tiesiog masina pasibastyti. Vienoje iš seniausių Italijoje, centrinėje Bolonijos Maggiore aikštėje, labai įspūdinga San Petronio bazilika. Didžiulė bažnyčia liko neužbaigta, nes 15 amžiuje kardinolas Kosa pardavė apdailos medžiagas ir pasisavino pinigus. Bazilika be išskirtinių meno kūrinių įdomi ir ant grindų einančia dienovidinio linija, su švytuokle labai tiksliai nustatančia saulės aukštį. Maggiore aikštės pažiba senovinis flamandų menininko sukurtas Neptūno fontanas miesto simbolis, kurio trišakis jau 100 metų yra automobilio Maserati emblema. Kolonados ir universitetas – Bolonijos vizitinė kortelė. Tarsi prilipdyti prie namų arkiniai praėjimai siaurose gatvelėse, po kurių skliautais raiti jodinėdavo didikai, tęsiasi daugiau kaip 40 km. Ne tik saugo nuo karštų saulės spindulių ir lietaus. Šis architektūrinis sprendimas mažame mieste sukūrė papildomą gyvenamą plotą, kurio labai reikėjo studentų apgyvendinimui. Prieš 1000 metų įsteigtas Bolonijos universitetas yra seniausias pasaulyje, nenutrūkstamai veikiantis universitetas. Viduramžiais didikai besipuikuodami turtais statydavo bokštus. Senuose paveiksluose Bolonija atrodė kaip bokštų miškas. Išlikę tik 17, žymiausi 2, gerokai pasvirę 90 ir 48 metrų statiniai. Pastarasis nuardytas, kad nesugriūtų. Thank you.
Nuo pat ankstyvo ryto siauros gatvelės vilioja duonos kepinių, įvairiausių sūrių, daržovių, žuvies ir kitokių gardumynų kvapais. Dauguma parduotuvėlių tose pačiose patalpose veikia dar nuo viduramžių. Būtinai reikia paragauti storulės bolonijos dešros ir parmezano sūrio. Nepaprastai įdomi, savotiškai bauginanti vieta – Kerstota kapinės, muziejus po atviru dangumi. Senovinės kapinės atspindi daugybę įdomių faktų apie skirtingų klasių žmonių, kūrusių vietos istoriją gyvenimus. Florencija. Vidurio Italijoje Toskanos regiono sostinė Florencija – relikvija po atviru dangumi. Kiekviename žingsnyje istoriniai objektai menantys garsiuosius italų menininkus. Čia sukaupta didžiulė žmonijos meno palikimo dalis. Pamatyti juos turistai masiškai plūsta iš viso pasaulio. Į Uficių, akademijos galerijas bei kitus muziejus, iš anksto internetu nenusipirkus bilietų, eilėje būsite priversti laukti kelias valandas, arba iš visi juos nepateksite. Uficių galerija viena žymiausių pasaulyje, sauganti milžiniškai įspūdingų paveikslų kolekciją. Muziejuje daugybė ekspozicijų salių, kuriuose sunku orientuotis. Gausu lankytojų, labai tvanku, kad kol surandi Leonardo da Vinci, Botticello ar kitų dailininkų šedevrus, tenka gerokai pasivaikščioti po minę. Florencija tituluojama Renesanso epochos lopšiu. Daugelis ją vadina vienu gražiausių pasaulio miestų. Norint ją pažinti, nebūtina aplankyti visus muziejus. Pakanka tiesiog pasivaikščioti gatvėmis. Tačiau, jei nesinori maltis tarp daugybės turistų, į aikštes ir bažnyčias reikia išsiruošti anksti ryte. Daugybė lankytojų plūstai ir į Akademijos galeriją, kur eksponuojami meno kūriniai, įskaitant statulas bei religinius paveikslus. Garsiausia – Michelangelo Dovido skulptūra. Florencijos pažiba – jos katedra, ketvirta pagal dydį katalikų bažnyčia pasaulyje.
13 amžiuje pradėtos statybos baigtos tik po 150 metų. Mat labai ilgai neatsirado meistrų sugebėjusių pastatyti tokį kupolą, kuris ir buvo numatytas plane. Nuo kupolo viršaus atsiveria įspūdinga miesto panorama, tačiau ši atrakcija įkandama ne visiems, mat kainuoja nepigiai. Be to reikia įvertinti savo fizinės galimybes. Labai siaurais, suktais, stačiais laiptais pakilti virš katedros kupolo pajėgia toli gražu ne kiekvienas. Įkvėpti gryno oro patraukame Arno upės link ant Ponte Vechio tilto. Kažkada ant jo daugybėje mažučių krautuvėlių gyvavo mėsininkai ir žuvies pardavėjai. Atliekas ir šiukšles jie mesdavo tiesiog į vandenį. Turgus iš čia iškraustytas neapsikentus marvės, o jo vietoje įsikūrė auksakalių parduotuvės ir dirbtuvės. Dabar tai juvelyrų rojus. Įdienojus senamiesis virsta ištisą nesibaigiančią šventę su daugybė jos dalyvių, prekeiviais ir gatvės muzikantų pasirodymais. Florencijoje viešėjame naujųjų metų išvakarėse. Ilgai ieškojome vietos, kur juos sutiksime. Restoranai ir kavinės buvo užsakytos. Atsitiktinai atklydome į centrinę aikštę su Plaza Vecchio rūmais, vadinamais miesto širdimi. Aikštės lauko kavinėje užsisakius vietas, čia sugrįžome jau sutemus. Mūsų laukė didžiulė staigmena. Naujųjų metų naktį senovinių rūmų sienos, kažkada priklausę galingai didikų medičių šeimai, buvo virtę didžiuliu kompiuterinės grafikos ekranus su aukštybėse trikus demonstruojančiais akrobatais. Prieš pat vidurnaktį sausakimšoje aikštėje susirinkusius pasveikino miesto meras,
O vaišingi kavinės šeimininkai visus savo svečius pavaišino taure putojančio šampano. Ankstyvą naujųjų metų rytą mes vėl kelyje. Per Toskanos regioną važiuojame į Pizą. Nors miestas gana įspūdingas, automobilį palikus stovėjimo aikštelėje, apsiribojame tik garsiojo architektūrinio ansamblio lankymu. Senųjų miesto sienų apstupta prieš akis atsiveria įspūdinga stebuklų aikštė su didingais pastatais. Įsigijus bilietus, pirmiausia apžiūrime kapines, įkurtas etruskų, o gal romėnų laikais. Panteone kiek nejauku, kapavietės ne tik sienose, bet ir grindyse. Aukščiausio luomo šventikų bei žymių žmonių amžino poilsio vietos lyg koplyčios po stogu. Be kitų marmurinio statinio sienas puošia ir kraupios, už nuodėmes žmonės ryjančių pabaisų freskos. Šalia kapinių krikštykla – baptisterija. Puošnus cilindro formos statinys su šventinto vandens talpa naudojama krikšto apeigoms. Giedrame dangaus fone stebuklų aikštės šviesios spalvių statiniai palieka neišdildomą įspūdį. Tad Pizos katedra, nepaisant jos vidinio puošnumo ir didybės, iš lauko mums pasirodė daug įspūdingesnė nei viduje. Be jokios abejonės, Pizos bokštas išskirtinis objektas. Būtent dėl jo kiekvienais metais miestas sulaukė kelių milijonų turistų. Bokštas stipriai pasviręs, nes prieš tūkstantį metų statybos pradėtos ant nestabilaus pagrindo. Vėliau situacija bandyta tuščiai gelbėti. Stabilizuoti statinį pavyko tik 20-ame amžiuje. Kalnuotomis vietovėmis važiuojant į Genują, svajingiems vaizdams keičiant vienas kitą, iš autostrados pasukame Italijos Rivieros pajūrių keliu. Ši pakrantė, kažkada nusėta žvėjų kaimeliais, dabar virto žymiausia kurortinė zona su prašmatniomis vilomis, jachtų uostais ir paplūdimiais. Sustojame Šventosios Margaritos miestelyje. Maža kaimelį čia mena tik žvenių bažnytėlė, nuo seno įlankoje sauganti, ramiai besisupančias jachtas, katerius ir valteles. Po pietų žuvies restorane keliaujame tolin. Thank you.
Ligūrijos regiono sostinę Genuje pasiekėme jau sutemus. Pažintį su šiuo miestu pradėjome iškalbinga ledų porcija. Bevalgant pasigirsta muzikos garsai. Tai kaip Italija be muzikos ir be operos? Čia išskirtiniai net gatvės muzikantai. Pilvakalbė dainininkė taip įtikinamai atlieka ant rankos laikomos lėlės partiją, jog sunku buvo patikėti, kad viskas vyksta čia ir dabar. Skambanti arija pasklidus po senamiestį suviliojo pasivaikščioti ir mus. Iš tiesų, miestas turtingas ir gražus. Išaušus prabangaus miesto įspūdis dar labiau sustiprėja. Genuje – uostamiestis. Krantinėje aptinkame didžiulį burlaivį Neptūnas. Jis netoks senas, kaip atrodo. Laivą pastatė Holivudo studija filmui Piratai. Dabar tai miesto nuosavybė. Aplankėme ir Genujos akvariumą bei jūrų muziejų. Dar namuose apie jį prisiskaitė daugybę informacijos, tikėjomės pamatyti kai ką naujo ir nuostabaus. Bet įspūdžio jis mums nepaliko. Genuje nepaprastai žalias, puošnus, bet šiuolaikiškas miestas. Čia gimė ir gyveno Kristupas Kolumbas. Uostamiestis garsėja Renesanso stiliaus rūmais, romaninės architektūros katedra, viduramžiškų senamiesčių ir romantiškomis krantinėmis. Pasivažinėjus po miestą, išvykstame į Milaną. Nuo antikos klestintis didmiestis tituluojamas Italijos mados sostinė. Pagrindinėje aikštėje šventinė nuotaika daugybė žmonių. Aplink spindinčios parduotuvių vitrinos, bet mes nusprendėme aplankyti vieną didžiausių pasaulyje Duomo di Milano katedrą, kurios statybos užtruko kelis šimtus metų. Norint į ją patekti, nusipirkus bilietus reikia šiek tiek palaukti eilėje. Katedros pagrindinį kopulą dekoravo Leonardo da Vinci. Vidus išpuoštas garsių dailininkų didžiuliais paveikslais ir meno kūriniais. Tačiau dėl didybės ir gigantiškų išmatavimų nesijauti patekęs į bažnyčią ir deramas religingumas kažkur lyg išgaruoja.
Šalia katedros galerija Vittorio Emanuele, seniausias prekybos centras Italijoje. Jau porą šimtmečių tai populiari susitikimų vieta, kur žymiausių pasaulio dizainerių parduotuvės įsikūrusios po stikliniu kupolu. Praėjus galeriją pasiekėme aikštę su Leonardo da Vinci paminklu ir garsiu operos teatru La Scala. Savaitę keliavus po Italiją, palikus Milaną iš Karavadžio oro uosto, išskrendame namo.